Labadiena. Pristatome antrąją Klaipėdos Litorinos mokyklos rubrikos Sėkmės istorijos pašnekovę Ilviją Pikturnaitę. Sveiki, labadiena. Labadiena, Ilvija. Šiandien mes su Ilvija norime papasakoti apie berniuką, kuris panašiai kaip ir mažasis princas labai ilgai galvojo, kad jis gyvena mažyčiame pasaulėlyje, kurį sudaro namai ir mokykla su jam specialia parengta uždara erdve klasėje. Ar jūs sutinkate su tokiu palyginimu? Aš visumoje sakyčiau, kad taip, nes Tomas gerus 10 metų labai gerai jausdavosi arba gerai jausdavosi tik tai labai ribotoje aplinkoje, namuose ar darželyje ar mokykloje, kurį jį supdavo absoliuti rutina ir tik tai labai nedidelis ratas artimiausių žmonių. Tačiau kažkokios kitos aplinkybės, šeimos šventės, darželio šventės, mokyklos šventės praeidavo taip, kad Tomas įsikniaubdavo į mane, verkdavo balsu, garsiai šaukdavo namo, rodydavo pirštu į namų kryptį ir tokia ta mūsų būdavo ne kasdienybė. Mūsų rubrikos pašnekovė yra 8-oko Tomo Griškaus mama. Kadangi, kaip jūs ką tik pasakėte, mažasis Tomas labai sunkiai prisileisdavo svetimus žmonės, savaime aišku, kad pedagoginiai psichologiniai tarnyboje jo ateities kelias nebuvo labai žavus. Gal galite papasakoti, kokie pirmieji jūsų žingsniai buvo šitoje Litorinos mokykloje? Sunkus autizmas ir kitos negalios Tomui buvo nustatytos, kai jam buvo 3 metai. Aišku, visokių kitokių požymių mes matėm jau stipriai anksčiau. Į Litorinos mokyklą Tomas atėjo iš specializuoto Klaipėdos Lopšelio darželio Versmė. Bet ir tenai specializuotoje aplinkoje jis labai sunkiai ugdėsi, jis labai sunkiai mokėsi absoliučiai tikrai ne iš kitų vaikų, o tik tai per kruviną darbą, kartojimą ir įvairiausias kitas veiklas. Tai aš jau tada buvau skaičius keletą knygų, man gal didžiausią įspūdį padarė Save keičiančios smegenys. Ir jų mintis, kad net ir turint labai sunkias diagnozes ir įgimtas ir įgytas, būtina smegenis lavinti per smulkiąją motoriką, per stambiąją motoriką, per pačias įvairiausias veiklas. Ir dėl to absoliučiai žinojau, kad ateityje laukia sunkus darbas ir rinkdamasi mokyklą ieškojau tokios mokyklos, kur ir būtų visos įmanomos sąlygos atitinkančios tiek Tomo poreikius, tiek Tomo galimybės. Ir ieškojau tokios aplinkos ir tokių specialistų, kurie suprastų, kas yra specialioji pedagogika, kurie suprastų atskirti tarp vaiko ožių ir vaiko galimybių. Tai tokią aplinką mes radom mokykloje Litorina. Nors iš tikrųjų tai Litorina mus susirado, nes Lopšelėje darželėje Versmė specializuotam logopediniam baigiamųjų grupių tėvai buvo pakviesti į susitikimą su Litorinos mokytojomis, specialistėmis. Ir jau po to susitikimo ir po mokytojų pasakojimo, akimirkų rodymo absoliučiai tiksliai žinojau, kad Tomui bent minimaliam ugdymui reikalinga aplinka aš rasiu čia. Ir tada jau visom pastangom ėjom, registravomės būtent į šitą mokyklą. Bet pradžia nebuvo lengva, kadangi įvyko absoliučiai kardinalūs pasikeitimai iš darželio į mokyklą. Visiškai nauji žmonės, visiškai nauja rutina, absoliučiai pasikeitęs maistas neįprastas, gausybė iššūkių.
Tai iš tikrųjų pati pradžia buvo labai sudėtinga, labai daug pasipriešinimo, nerimo, įvairiausių net ir smulkesnių, stambesnių sveikatos sutrikimų vaikui, bet žinojom, kad nuoseklumas, darbas, bendradarbiavimas su nuostabia pradinių klasių mokytoja Vaida Karanik, anksčiau ar vėliau, ne, tipiškai su spec poreikių vaikais tai būna vėliau, duos savo rezultato. Vaida sudarė visas įmanomas ir neįmanomas sąlygas individualizuotoje mažoje klasėje, į kurią gavom paskirimą po specialistų, mokyklos specialistų įvertinimo. Ir, žodžiu, toje klasėje labai stipriai bendradarbiavom su Vaida, nuolatos kalbėdavom, tardavomės, bandydavom pastebėti, kas Tomui veikia, kas neveikia, kas leidžia jam dirbti, kas nesudaro sąlygų jam darbuotis. Ir taip žingsnis po žingsnio, mažas milimetras, dalinantis pastebėjimais, idėjomis, pradėjom daryti pažangą. Tomas pradėjo ir daugiau rašyti ar lavinti smulkiąją motoriką, po to po mažą milimetrą skaityti, kažką atsiminti, skaičiuoti, taikėm įvairiausius dalykus. Tai va tokia ta mūsų pradžia buvo. Žinokite, aš jūsų klausausi ir išgirdau labai tokį gražų mokyklos ir tėvų bendradarbiavimo pavyzdį, nes labai dažnai mokyklos pasigodžia, kad yra sunku įtraukti tėvus į bendrą darbą, o čia jūs su mokytoja Vaida Karanik kartu žingsnis po žingsnio, kaip sakėte, ėjote į priekį ir aš kaip, jeigu teisingai supratau, tai būtent šita mokytoja pastebėjo, kad jūsų sūnus peržengė lavinamosios klasės programą. Na, gal dar trumpai reflektuojant į bendradarbiavimą, tai iš tikro bendradarbiavimas ir tėvų indėlis yra būtinas, absoliučiai, ne? Tiek paprastiem, neurotipiniam vaikam, tiek ir specialiųjų poreikių turintiem vaikam, juk namuose jie praleidžia stipriai daugiau laiko negu kad mokykloje. Todėl visas atsakomybės ar visus lūkesčius dėl pažangos perkelti vien ant mokytojų pečių yra tiesiog perdėti lūkesčiai. Tai to labiau, jeigu tu namuose nerodai, kad yra dirbama, tai tas vaikas ir neturi įpročių dirbti. O kalbant apie tą perėjimą iš lavinamosios klasės, tai iš tikro per kurį laiką, kai jau praėjo tas įžanginis stresas, kai jau pradėjom daryti pažangą, pradėjom skaičiuoti su numikono pagalba, tai kažkaip tai savotiškai gyvenom saldžiose svajose ir užsiliuliavime, kad toje saugioje mažytėje aplinkoje, individualizuotoje darbo vietoje, mes taip ir nugyvensim visus tos 10 metų, ne, ir nieko, ir jau mes žinojom tos 10 metų į priekį. Ir tada staiga 5 klasės pabaigoje, tai kaip perkūnas, trenkia ne įsakymas, bet pasiūlymas keisti klasę. Aišku, pradžioje ir Tomui, ir man buvo be galo daug ir baimių, ir nerimo, ne, pradžioje, kad viskas bus blogai, ne, kad Tomas vėl sunkiai adaptuosis arba nesiadaptuos iš naujo, taip. Ir kad galbūt tos pažangos nebebus, ne, arba vėl reikės, ryšys su Vaida buvo tikrai fantastinis, ne, ir dabar tada nežinomi žmonės ir kaip čia bus, o gal nepavyks, o gal nepasiseks. Tai tų baimių buvo labai daug, bet kaip ir minėjau, realiai yra aišku supratimas, kad pokyčiai yra būtini, pokyčiai jie gąsdina, bet jeigu tu susiplanuoji žingsnelis po žingsnelio, tai tam tikra sėkmė yra galima. Taip. Tam tikra sėkmė yra galima. Ir mes tada pasiėmę savo baimės, ne,
sakėm. Bet baimių neišmetėte, vedėtės kartu, bijodami, bet... Jos natūraliai, ne, žmonės visi yra emocinės būtybės, ne, ir pirma, emocijos kyla stipriai greičiau negu kad loginės mintis. Taip. Ir jos yra stipriai stipresnės ir tai yra natūralus toksai dalykas. Perėjimą iš pradinės mokyklos į dalykinę sistemą yra sunku įveikti ne vienam, ne tik tai mokiniams, ne tik tai tėvams. Ir mokytojams yra sunku. Aš pati galiu pasakyti, kad išleidus 10 klasę, aš gaunu 5 ir vėl. Ir su baime, su nerimu, kaip jie prie manęs pripras, kaip mes susidraugausim, kaip mes susibendrausime. Kad Tomas sėkmingai įveikė adaptacinį periodą, liudija faktas, jog jis ką tik baigė Klaipėdos Lidorinos mokyklos 8 klasę. Baigėte. Ir lyg tai norėjau paklausti, buvau susiplanavus paklausti, kokius iššūkius įveikėte. Ar nebuvo mintis kilusi bėgt pas Vaidą ir sakyt, Vaida, norime atgal? Čia jau, kaip toj dainuoja, sudeginti tiltai. Ne, tiltai nesudeginti buvo, ne, tiltai buvo nesudeginti, nes Tomas pas Vaidą toliau ėjo į logopedinius užsiėmimus, tai tam tikras kontaktas išliko. Čia yra labai gerai, kad nenutraukta buvo. Bet 6 klasė dabar, tarkim, kai pasižiūri, atsigrėžė atgal nuo to kalno, tai buvo absoliuti tragedija. Ne? Ir vaikai nepažįstami, mokytojai nepažįstami, aplinka klasė nepažįstama, jo individualizuotos vietos ir mylimiausios vietos prie lango žiūrinti sporto salę nėra. Iš tikro, bet dalis tų iššūkių didžiulių kilo ne tik tai dėl nepažįstamos aplinkos, bet ir dėl prasidėjusios Tomo paauglystės, tokios ankstyvos. Absoliutus nesusitvarkymas su emocijom ir tokiom žaibinėm emocijom, jo polinkis, gana stiprus polinkis į asocialią veiklą, pavyzdžiui, smagiau yra keiksmažodžiai. Juos mokėsi labai greitai, sąlygojo tai, kad ir toje nepažįstamoje aplinkoje, kai jis jautėsi neramiai, įvyko daug konfliktų, yra gavęs guzų nuo klasiokų, yra gavęs drausmės stipresnės nuo mokytojų ir bendruomenės dėl absoliučiai nevaldomo elgesio. Ir kai kurie epizodai, kurių negaliu įgarsinti viešai, jie buvo tokie siaubingi, kad man kaip mamai, net ir labai mylinčiai mamai, buvo absoliutus supratimas, kad jeigu mes nerasim būdų, jeigu Tomas neišmoks elgtis kitaip, tai ateityje bus be galo daug susitikimų su policija, ir kad galimai Tomas net negalės gyventi visuomenėje dėl savo tų tokių manifestacijų, pačių įvairiausių ir dėl ganėtinai konfliktiško ir agresyvaus elgesio. Tai tas suvokimas, kur čia tas 11-metis, ir kaip atrodo tas pats, kai yra 18 arba 24, kėlė didžiulį siaubą. Ir rėmėm pečius su klasės auklėtoja Jūrate Gedvilienė, rėmėm pečius su Klaipėdos Litorinos mokyklos psichologė, kitais specialistais. Ne per vieną kartą tikrai kalbėjomės, ieškojom būdų, priemonių įgalinančių Tomą, nes ne mes turim kažką padaryti, jis turi kažką padaryti. Nes ir mokymosi pažanga buvo absoliučiai sustojus dėl to, kad pamokų metu jis labai netinkamai elgdavosi ir agresyviai,
ir nesitvarkydavo su emocijom, nesilaikydavo susitarimų. Tai, žodžiu, kelias 6 klasėje buvo labai ilgas, bet dėl vėl bendro darbo, dėl bendrų suvokimų, kad Litorinos specialistai, vaiko gerovės taryba supranta geriau, mato daugiau vaikų, žino daugiau patirčių, tai ėjom ilgą kelią. Ne visi sprendimai buvo veiksmingi, ne, tikrai nėra taip, kad yra kažkokia panacėjos tabletė, kad ar sprendimą suaugusieji priėmė ir vaikas pasikeitė stebuklingai. Tai yra tekę susidurti ir su pseudo specialistais išorėje, kurie nepataria, neteisingai pataria, gaišina laiką, bet žingsnis po žingsnio, bandymas po bandymo, eksperimentas po eksperimento, vis dėlto tą situaciją stabilizavom ir išmokom valdyti. Tai ta pradžia nebuvo rožėm klota. Nebuvo, bet vis dėlto, kaip aš dabar išgirdau tarp žodžių, kad vis dėlto reikia su specialistais kalbėtis. Būtinai. Elementariai reikia galvoti, čia toks mažas, o kaip bus, jeigu jis tai padarys, kai didesnis, o kas man galėtų padėti, o su vienu pasikalbėti, su kitu, net jeigu ir psichiatrai išorėje specializuotose įstaigose sako vieną, galim tarti su keliais, ne, jau niekas neuždraudžia. Reikia ieškoti, kas veikia, kad vaikai kiek įmanoma gyventų savarankiškiau. Būtent. Jūsų sūnus šios rubrikos herojumi tapo neatsitiktinai. Ilgai gyvenę savo pasaulėlyje, kaip dabar išgirdau, ilgai manifestavęs, protestavęs, taip, Tomas Griškus šiandien garsina Klaipėdos Litorinos mokyklos vardą. Mūsų mokinys balandžio mėnesį tapo Respublikinio specialiųjų ugdymosi poreikių turinčių vaikų raiškio skaitymo ir deklamavimo konkurso pavasario eilės nugalėtojų. Renata Kotytė Pienė, žydi pienė geltonplaukė, paį arti kelią. Ženketėlis pienė šaukia ir prišauk negali. Pienė, šisuriu, su manim kartu pabūk. Pasakyk, kas tu esi, iš kur tokie išvisi. Ant tu saulės stupinės, ant medaus kopelio. Ant to mažas šipulėlis prie didžiulio kelio. Ar galėjote kada nors patikėti, kad Tomas šito pasieks? Ką jums reiškia šita sūnaus pergalė? Aš manau, kad aš kaip ir daugelis tėvų nori savo vaikam geriausio nuo pačio gimimo. Kai tik vaikas atsiranda pasaulyje, mes norim jam tik paties geriausio. Bet dėl manęs pats geriausias, kai vaikas sėkmingai integruojasi visuomenėje, kai jis atranda savo kelią, kai jis užsiema veikla, kuri jam kelia džiaugsmo, o ne liūdesį, kuris kelia įvairiausių emocijų. Tai kai tik tai pastebėjau, kad Tomas turi ypatingą raidą, man tas geriausia ir yra pažanga. Ir tą pažangą aš gal taip ne visai tinkamai išsiduosiu, aš kartais užpavydžiu, užpavydžiu. Kažkada, kai atėjom į Litoriną ir praėjo pats pirmas stresas ir pati pirma aklimatizacija, ir jau ir aš galėjau pradėti pavydėti ir svajoti, vesdavau Tomą visada į 4. aukšte esančią klasę, jo su individualizuota vieta, į rūbinę. Bet tas jausmas pažįstamas daugeliui tėvų, kol atvedi vaiką į darželį, į mokyklą, pats iki darbo nuvažiuoji šlapia nugarą. Taip. Tai pradėjau žiūrėti į vyresnius vaikus, kurie savarankiškai ateidavo į mokyklą ir iš dalies pavydėdavo, bet ir iš dalies pasvajodavo, kad o tu Dieve, kaip būtų gerai, jeigu Tomas ateitų pats ir aš galėčiau paleidus vaiką prie mokyklos važiuoti savo ramiai į darbą. Tai pirmai mano svajoniai
Pagrindus padėjo prasidėjusi pandemija, kai galų gale ugdymas grįžo į daugmaž įprastinės vėžes, kai grįžome iš nuotolinio mokymosi į kontaktinį mokymąsi mokyklą, tėvai buvo nebeįleidžiami dėl higieninių sumetimų į mokyklą ir taip Tomas išmoko kažkaip tai. Teko su juo sukomunikuoti, ką jis turės daryti ir jis išmoko ateiti. Pats nueiti į klasę. Pats nueiti. Pirmą, aišku, su mokytojo padėjėjos pagalba, o po to pats žingsnelis po žingsnelio, įgalinant vaiką, įpareigojant jį, skatinant už gerą elgesį ir neskatinant už blogą elgesį. Bet aišku, irgi buvo visko tame kelyje. Tai ir toliau faktiškai galvodama apie savo vaikus ir apie Tomą vis svajoju, vis galvoju, kokia ta pažanga galėtų būti, kad jis būtų dar stipresnis, dar savarankiškesnis, labiau priimtinas visuomenėje, kad jam nekeltų santykių su visuomenė neigiamų emocijų. Tai taip po truputį svajoju. Kartais ne visai su svajonėmis tai yra susiję, pavyzdžiui, minėjote tą patį eilėraščių konkursą. Taip. Tai su Vaida dar 5 klasėje pastebėjom, kad ganėtinai gera atmintis yra, bet jeigu taip palikti savieigai, tai jisai renkasi mokintis keiksmažodžius. Ne? O poezijoje jų laimė nėra. Tai bet suprantant, kad vaikas turi galimybę, kad jis turi gebėjimą kažką įsiminti, tai ir norint atitraukti nuo negatyvo prie to, kas yra priimtina visuomeniai, pradėjom galvoti, kad tai galėtų būti kažko mokymasis atmintinai. Ir kaip tik ir užpraeitais, ir šiais metais pamokų metu vaikai įvairiom progom, kalėdom, Velykom, įvairiausiais kitais aspektais mokindavosi eilėraščius. Na ir šiais metais Tomas pats pagavo galų gale tą mokymosi džiaugsmą ir mokymosi azartą. Ir tuo, kad jo rezultatai įdomus kitiem ir jis parašė tą eilėraštį, mokėsi irgi ne visada noriai, bet, kaip sakoma, treniruotės sunkios, o vaisiai yra saldus ir pats labai džiaugiasi ir gautų diplomų ir visų ko kito. Tai taip po truputį pastebim, po truputį svajojam. Vėlgi visai neseniai pasidalinau savo svajonę tyliai su auklėtoja Jūrate Gedvelinė ir su mokytojo padėjėja Agne. Kaip aš svajoju, kad Tomas pareitų pats, nes vaikas pareitų namo pats. Taip, pareitų namo nedidelę atkarpą savarankiškai, nes nepaisant to, kad mes kalbam apie sėkmės istoriją, bet vaikas turi labai didelių, paauglys turi labai didelių specialiųjų poreikių. Jis nesisaugo būdamas atviroje aplinkoje, ta prasme nežiūri žengdamas į kelią automobilių, praeivių, šviesų ir viso ko kito. Ir aš manifestavau Agnei ir Jūratei svajonę, kad kaip būtų fainai, jeigu Tomas galėtų bent truputėlį, bent kažkokią atkarpą ar pereiti per šviesoforų valdomą gatvę pats. Ir Agnė priėmė tą mano manifestaciją ir iš tikrųjų tai įvyko, nedidelė atkarpa įvyko ir aš Agnei tiesiog verkdama skambinau, sakiau, jūs mano angelai esate, bet irgi tai nėra stebuklas, tai yra darbas. Tai yra darbas, tai yra kiekvienas pasiekimas yra didelis kelias, sudarytas iš mažų žingsnelių. Ir jį turi eiti ir suaugę šalia, ir vaikas. Ir vieną dieną tu padarai daugiau žingsnių, kitą dieną tu mažiau nužengi, bet taip ir progresuoji. Tai kai tik tai praeina euforija dėl vieno kažkokio pasiekimo,
Mes Mintise jau jau formuojasi prasideda, kitas. jau išmoktas tas procesas, čia va tokie geri pasiekimai. Gerai, o ką mes galėtume dar truputėlį, kur dar yra vaiko sunkumai, kad mes galėtume žygiuoti į priekį. Tai va tokia yra. Tokia yra Tomo sėkmės istorija, iš tiesų sėkmės istorija. Ir aš galbūt tiesiog tik taip pat prieštaraučiau, tai ne manifestas jūsų, tai yra svajonės. Ir kadangi aš šiandien parinkau mūsų pokalbį būtent Antuano de Saint-Exupéry pasakos siužeto, pasakos mes žinome yra pripildytos įvairiausių svajonių, kurios labai dažnai išsipildo. Norisi prisiminti, kad mažajam princui labai padėjo jo naujoji draugė Lapė, kuri padėjo suprasti jam, kad negalima gyvenime apsiriboti vienos rožės puoselėjimu, kad aplinkui yra neatrastos planetos, neatrasti toliai, prie kurių reikės priprasti, kad kelyje sutiks naujų žmonių, kuriuos reikės prisijaukinti kaip tą Lapę. Ir aš tikrai tvirtai po pokalbio su jumis galiu pasakyti, kad Tomas pamažu perima tą Lapės vaidmenį ir jau pradeda mums rodyti, kad jis nebebijo ieškoti tų naujų planetų, kad jis jau gali prisijaukinti kaskart vis po naują planetą. Ačiū Jums už atvirumą ir už tokį nuoširdų pokalbį. Ačiū Jums už nuostabią ugdymosi aplinką ir fantastinius specialistus. Dėkui.